Daiktai supakuoti. Automobilis paruoštas kelioniai namo. 2 savaitės mums namus atstojęs namelis sutvarkytas. Galima imti meškerę ir paskutinį kartą šiais metais pamojuoti ją virš nuostabaus Konevėsi ežero. Visiškoje tyloje suku ryte ir iš skaidraus vandens gelmių pradedu traukti, ne žuvis, o 14 nuostabių atostogų dienų prisiminimus. Pirmasis blaškosi, kaip laivas audringoje jūroje. Kaip niekada siūbuojančiame kelte, vieni užrašinėja pirmosius nuotykius. Kiti žvelgia į artėjančią išsvajotąją žemę. Tällä hetkellä 20 naista syyttää Peter Nykoonia seksuaalirikoksista Yhdysvalloissa. Hän sanoi aina, minä olen vaan pikkupoika Suomesta. Keli šimtai kilometrų žaliais Suomijos keliais ir štai posūkis į mūsų išnuomoto namelio kiemą. Viskas čia kaip ir pernai. Tyla ir ramybė. Sinisilmä punaposki ruususuu, istu tuohon polvelleni, siin on sulle laulupuu. Laula muille, maailmalle laulele, ettei ennen aikojansa sydämemme vanhene. Laula tyttö, ettei surra, oot saa ryppyiseksi saa. Toliau suku meškerės ryte, kažkas trukteli. Tai nedidelio, bet labai įdomaus pasivaikščiojimo prisiminimo žuvelė. Dabar mes esam kažkur va čia va. Tai mums reikia važiuoti va iki šito namų. Kiek čia atstumas? Apie 20 km. Pažiūrėsim ežerus ir atvažiuosim čia. O čia va kažkoks neaiškus maršrutukas yra. Žodžiu, atvažiuojam mašiną, pasistatam čia ir čia va šitaip yra 5 km. Ne, tai nedaug. Į kelionę. Na, varom. Mes žiūrim to, kad lyja. Tikrai nesitikėjome, mažai reklamuojamame vietinės reikšmės pėsčiųjų take pamatyti tiek įdomių dalykų. Patogus takeliais su įvairiausiam informaciniam aikštelėm, vienoje iš jų mokėmės nužievinti rąstą. Pelkių ežerėlyje įrengta maudynių vieta. Šimtamečiai medžiai. Viskas sutvarkyta ir paruošta maloniam pasivaikščiojimui. Net valtelė paruošta pasiplaukiojimui. Kalno viršuje
kur įrengta didelė stovyklavietė bei apžvalgos bokštas, nuo senų laikų kirtosi 3 rajonų ribos. Čia susitikdavo medžiotojai, vykdavo šventės, o dabar pasivaikščioti atvyksta ir vietiniai gyventojai, ir turistai iš kitų šalių. Man čia labai patinka, čia labai gražu. Pažiūrėkite, kokie vaizdai. Pasisukite į šoną. Vaizdai iš tiesų nuostabus, tačiau nemažiau nustebina ir bokšto viršuje įrengtas poilsio kambarys su minkštais baldais ir virtuvės įranga. Bokšto apačioje taip pat viskas paruošta norintiems pavalgyti, pailsėti po žygio ar šiaip praleisti vakarą prie laužo. Suomijoje daug ko mačiau, bet tokios stovyklavietės nemačiau dar. Tiek visko prirengta, kad net pavargau filmuoti. Po gero pasivaikščiojimo geras ir apetitas. Valgant tradicinę keptų ant laužo kukurūzų ir dešrelių vakarienę, nepastebimai ateina ir vakaras. Yksi, kaksi, kolme, neljä. Anna iloinen olla, koska suru tulee. Anna häänehen mennä, parmat ne laulaa, 4 hiirtä hyppelee, kissi lyöpi trummun päälle ja koko maailma pauhaa. 1, 2, 3, 4, anna iloinen olla, koska suru tulee, anna häänehen mennä. Toliau iš vandens traukiami iškyla Kuopijo miesto vaizdai. Suplanuoti maršrutą suomiškomis gatvėmis pasirodo yra didelis iššūkis. Lehtoniementė. Mentė. Taip. Nementė. Nu, dabar žiūrim, kur jinai čia eina. Ne. Čia posūkis į kur? Va, Kartonkatu, ne? Kartonankatu mes dabar Tada važiuojam. sukame į dešinę į... Kuo toliau pageriau? Aš nesiryžtu perskaityti. Katiskaniemientie šitą. O, jau tau visai gerai išeina. Ja sitten niin soittajinahan me ollaan ihan erilaiset, ei tavallaan niin kilpailla muusikkoina. Veri on mieletön säveltäjä, tuottaja. Iki miesto 80 km. Pakeliui pamatom didžiulius braškių ir aviečių šiltnamis. Paaiškėja, kodėl rugpjūčio viduryje Suomijoje visur pilna prekystalių nukrautų puikiausiamis uogomis.
Ekskursiją po Kuopijo miestą pradedam nuo Pujo apžvalgos bokšto. ...75 metrų aukštyje veikia jauki skandinaviškos stiliaus kavinukė. Geriant kavą ir klausantis senoviškos muzikos, galima grožėtis suomišku peizažu. Linnoissa kreivien häät vietetään, on morsiammel kruunattu pää. Siellä viihdyn suo viini ja champagne, vaan sydän kylmä voi olla kuin jää. Siks mieluimmin maantiellä tanssin, kun metsien humina se soi. Minä kultaisen kulkurin valssin, tule kanssani tyttö ohoi. Nusileidę iš padangių vaikštinėjom po miesto krantinę. Nedidelis senamiestį. Linnojen kruunut ne valoa luo ja kristallit kimmaltelee. Apžiūrim prieš 200 mečius pastatytą Turgaus halės pastatą. Iš išorės gražus, tačiau vidaus turinio nusileidžia lietuviškam turgui. Užsukam į 1816 metais pastatytą katedrą. Tähtinen taivas ja kuutamo yö, tien viittana kulkurin on. Jos liiaksi matkalla kiristää vyö, niin poikkean taas talohon. Siellä laulan ja tanssin, kun metsien humina se soi. Tuon kultaisen kulkurin valssin, tule kanssani tyttö ohoi. Sieltä valitsen armaan mä itselleni, jota salassa lemmin mä vain. Kuopijo miestą apvažiuojame ir dviračiais. Šiai transporto priemoniai paruošti keliai nenusileidžia automobilių magistralėms. O nauji gyvenamieji rajonai panašus į botanikos sodus. Tuon kultaisen kulkurin valssin, tule kanssani tyttö ohoi. Grįždami, kelią paįvairiname plaukimu keltu. Keltų Suomijoje daug ir už kelionę jais mokėti nereikia. Lėtai atslinkant vakarui pasiekėm namus ir savo balkonėlyje, valgydami romantišką vakarienę, dar ilgai dalinamės dienos įspūdžiais. Mie tanssin melkutusta kultani kanssa kappia. Mie tanssin melkutusta kultani kanssa kappia. Ei oo sun rinnassas niin kiiltä hiä nappia. Ei oo sun rinnassas niin kiiltä hiä nappia. Kuopijo miestas mums patiko, tačiau į Suomiją mus vilioja ne miestai, o nesibaigiančios miškų ir ežerų platybės. Nedidelis 200 kvadratinių kilometrų ploto ežeriukas Konevesi raibuliuoja priešais mūsų namelio langus. Tokiam plote net menkas vėjas sukelia nemažas bangas. Todėl tik sulaukę nevėjuotos saulėtos dienos aptariam maršrutą ir ruošiam laivelį.
Nustebinę suomius lipnia juostele apklijuotų, perklijuotų savo laiveliu, bei jo transportavimo būdu pradedam plaukimą link paslaptingos salos. Legendose aprašomos kaip riba tarp gyvųjų ir mirusių pasaulių. Joje vietiniai gyventojai senais laikais medžiuose išraižydavo mirusio žmogaus vardą. Salą priplaukėme. Deja, 2010 metų audra išlaužė beveik visus 100-mečius salos medžius ir mums nepavyko rasti tų kelių išlikusių raižinių. Užtai priplaukėme puikiausią smėlio paplūdimį. Ežeras šioje vietoje negilus, todėl vanduo šiltutėlis. Maudytis galima nors visą dieną. Bet laikas nesustabdomai bėga, o reikia dar nuirkluoti nemažą kelią atgal. Sėdint laivelyje, ežero platybių nelabai įsivaizduoja. Ir tik iš viršaus matosi, kad mūsų nuplaukti 20 km tik maža atkarpėlė, o aplankyta sala tik viena iš 100. Planuodami sekančius maršrutus po Konevės ežerą, grįžtam į savo jaukų užutėkį. Dabar šilta ir tyku, bet buvo dienų, kai ežeras pasišiaušdavo, nušniokšdavo lietus ir medžius lankstydavo vėjas. Tada, sėdėdami savo balkonėlyje ir gerdami kavą, planuodavom keliones sausumoje. Šiandieną mes pratęsim mūsų vaikščiojimą nacionaliniu parku. Apeisim 8 kilometrų va tokį varatelį. Va, ir čia patį galą lengviausiai keliukų grįšim, kad būtų lengviau. Tai va, ir tada jau būsim apėję va šitą va gabalą nacionalinio parko. Dar liks kitam kartui va šitą gabalą apeiti. Tikiuosi 8 kilometrus nueiti. Nebent lis labai smarkiai. Gal labai smarkinėlis. Šiandien oras pats tas. Jeigu nelytų, tai aš būčiau labai laimingas. Šio namelio pasirinkimą atostogoms lėmė tai, kad jis šalia Konevėse nacionalinio parko. Pora kilometrų miško keliuku ir jau galima žingsniuoti parko takai.
Turistams paruošta net apie 30 km pėsčiųjų takų. Vieni lengvi, įveikiami net su invalido vežimėliu. Kiti sudėtingi ir reikalaujantis nemažai jėgų. Visi jie eina per gražiausias ir įspūdingiausias parko vietas. Daug puikių stovyklaviečių, laužaviečių poilsiui, visur paruoštos malkos, švarūs lauko tualetai. Puikus sužymėjimas, nuorodos ir žemėlapiai veda kaip puikiausi gidai ir neleidžia pasiklysti. Per šiuos ir praeitus metus jau apėjom 2/3 parko. Paskutinę dalelę paliekam kitiems metams. Han vill men kan inte sova. Hungern river hans varga buk. Och det är kallt i hans stova. Du varg, kom inte hit. Ungen min får du aldrig. Du varg, kom inte hit. Ungen min får du aldrig. Nestipriai trūktelėjus užkimba nedidelė žuvelė. Oi, atleiskite, nedidelis prisiminimas apie neilgą, tačiau įdomų pasivažinėjimą dviračiais po namelio apylinkės. Sėdam ant dviračių, pasiemam daug gert, nes diena karšta, ne? Ir važiuojam. Važiuojam iki kelio. Nu, kur vis. Ir tada keliu mums reikėtų davažiuoti iki čia. Tai iki salos, tai nedavai. Ai, ten tiltas. Čia yra 15 km, maždaug 12-15. Mašinų nėra daug, pravažiuoja, tvarkingai važiuoja, neturėtų būti sunku. Tai į kelionę. Gerai, važiuojam. Vieną datą. Iš tiesų, automobilių nedaug. Kelias lygus, nedidelės įkalnės ir linksmos nuokalnės. Abiejose kelio pusėse tyvuliuojantis ežerai skleidžia malonę gaivą. Sustojam pailsėti informacinėje aikštelėje. Joje esančiame stende parodyta, kuriuose Konevėse ežero vietose žiemos karo metu nukrito 2 suomių lėktuvai. Tai va vietoje esame. Į tą pusę va ežeras matosi, o čia mūsų ežeras.
Tai va tokio dydžio ežerai. Čia 20 km yra ir čia toliau vėl tik tai horizontą mato. Šalia aikštelės pastatytas paminklas žuvusiems lakūnams atminti. Išsaugotas akmeninis tiltas taip ir kviečia juo pasivaikščioti. Pailsėjus sukam namo. Pakeliui pasigrožėme sutvarkytomis sodybomis ir poilsiavietėmis. Taip besidairydami net nepastebime, kaip privažiuojame namelio šeimininkės kiemą. Čia džiugiai pasitinka mūsų geriausias draugas Pupis. Diena baigėsi skania vakariene ir saulės palydėjimu į ežero patalus. Štai atrodo ir visas prisiminimų žuvelės pagautas. Nors ne, dar viena su rausva kepurė užkimba. Ir tokių šiais metais buvo gausybė. Valgėm, džiovinam, virėm, valgėm. Ir taip be galo. Kartais šalia grybų pamatyti pėdsakai prislopindavo grybavimo azartą. Tada maisto paieškos vykdavo ežere. Bet įdomiausia buvo išbandyti vietinės kulinarijos įžymybės. Nu ir ką mes čia valgysim? Tuoj palauk, aš įdėsiu cukrų ir ne, o čia va bandelės ar kažkaip? Išpakuosiu bandelės, parodysiu, kaip jos atrodo. Naminės, sakė. Va. Čia mum Tina pasiūlė naminių bandelių su kava. Bet mes pagrindė čia važiavom ko? Kalakukė. Tai yra žuvis su lašinukais įdaryta duona. Ir šiandien ryte labai smarkiai lyjo, tai mūsų planus teko keisti. Ir vietoj pasiplaukiojimo Baidare ežerais buvo kelionė po Rautalampių apylinkės automobiliu. Na ir svarbiausias mūsų tikslas buvo užvažiuoti į Tinos kavinukę. Ten Julius skaitė internete, kad labai garsi kavinukė tokia pakelies. Ir joje mes pirkom, pamiršau kaip vadinasi, kaip jis ten vadinasi, kalakukės va. Nusipirkom kalakukę. Kalakukės yra nacionalinis šitų apylinkių valgis. Jeigu mes gerai supratome, tai yra duona įdaryta žuvimi ir lašinukais. Kainos, kaip ten sako, geriau nesakyti. Ypatingai, jeigu bus neskanu, tai bus 30 eurų išmestų į balą. Bet esmė yra tokia, kad tu tą duoną nusiperki ir ją dabar valandą laiko 150 laipsnių temperatūroje mes ją kepsime. Tai va, kol kepa, tiksliau jau bebaigias kepti kalakukės,
Tai per tą laiką nusivalėm grybus, apkepam, čia bus rytojaus košiai grybai. Taip, va tuo jie baigs kepti. Čia jau džiūsta mūsų grybai, kurie keliaus į Lietuvą. Nu, mes tuo įtraukiam kalakukį. Nu, tikėkimės, mūsų kalakukis iškeps. Žiūrim, kas čia gavosi. Duona kaip duona, visiškai. Ir kvepia kaip duona, tarp kitko. Tikėkimės, neišbėgs. Kalakukis. Atsukite, prašom. Vau, koks čia kalakukis. Nu taip, tai toks ir turi būti kalakukis. Kompiukas. Deda vis dėlto tas plonas riekutės deda, jo. Aš va irgi radau. O čia va kaip šprotukai yra tokie. No. Nu ką? Skanu. Visai neblogas patiekalas. Taip skaniai ir sočiai prisivalgius, maloniausia vakarus leisti balkonėlyje, žvelgiant į tolumoje po ežerą keliaujančius vietinius gyventojus. Suvinioju ryte. Jau pakankamai prigaudžiau. Vis tiek, pačios didžiausias ir įspūdingiausias prisiminimų žuvis liks nepagautos dėl laiku nejungtos kameros, filmavimui trūkstančio laiko ar tiesiog dėl to, kad ne viską įmanoma perteikti žiūrovui, net ir su labai įmantre technika. O man jų gaudyti ir nereikia. Turiu jas visas savo prisiminimų ežere, nuo mažiausias iki didžiausias. Oot saa ryppyiseksi saa, ettei murhe mieltä murra, toivo päivän kirkastaa. Laula muille, maailmalle laulele, ettei ennen aikojansa sydämemme vanhene. Laula tyttö sinisilmä, punaposki ruususu. Istu tuohon polvelleni, siin on sulle laulu.